Žinai, šito šokio aš ilgai nepamiršiu. Neatsimenu, kada taip šokom. Ačiū tau, brangusis. Prašom, mylimoji. Sveiki, mėlieji, ir jums. Sveiki visi atvykę. Džiaugiamės, kad jūsų širdise neišblėso meilės troškimas. Ir nors prabėgo metai, jūs vėl čia šypsotės, nes čia smagu ir gera. Malonu visus matyti romansų šventėje. O žodeliai tie. Čia tvyrantis mėlis gerai užburs kiekvieną atėjusį. O žodelių meilumas, o romansų jausmingumas suvirpins ne visų širdis. Nes muzika yra gyvenimas. Štai kodėl mūsų širdis turi ritmą. Ir tegul šio vakaro artuma apgaubė visus vieną šilumą. O šilumą spinduliuos ir romansų dovanos ypatingi svečiai. Atvykę pas mus pirmą kartą. Tai Biržų kultūros centro germaniškio folkloro ansamblis Vijoklis, vadovė Zita Belekienė. Ačiū prisistatyti. Taip pat Biržų kultūros centro Smilgių skyriaus moterų vokalinis ansamblis Smiltis, vadovė Vilija Vasiliauskienė. Taip pat Pakruojo rajono Žeimelio daugiafunkcinio centro mišrus ansamblis vadovė Danutė Maižiuvienė. Taipogi girdėsim Pasvalio kultūros centro Norgėlo kultūros namų moterų vokalinis ansamblis vadovė Jolanta Giedraitienė. Paplokime. Ir Pasvalio kultūros centro Jurginų kultūros namų mišrusis ansamblis Jurginų žiedas vadovė Gėlė Mačiūnienė. Kiekvienas svečias čia atvykęs mums yra labai svarbus, todėl norėtume pavaišinti nuostabiausiais pyragaičiais ir siūlome atsigaivinti nuostabią gyrą. Stiprių gėrimų nesiūlysim, nes nuo romansų gaustos ir taip mūsų galvelis apsvais. Taip pat norime pristatyti Pasvaliečio Jūrės Baliūno paveikslų galeriją, kurią galėsite pasigrožėti, o vėliau bus galima paveikslų ir įsigyti, jeigu labai norėsite. Tai gal brangiuoju prie romansų grįžkim. Taip, jas sako ir susirinkom. Taigi pirmasias romanso gaidas išdainuos mums mišrus ansamblis Jurgino žiedas. Romansas tik nieko nesakyk. Prašome į sceną. Taip man šis romansas
priminė tą sidabrinę žvaigždę, kuri pažadino mūsų meilę. Ar tu prisimeni, brangioji, tas dienas, kurias vadindavom jaunystė? Kaip aš tave merginau? Oi, nešpėtina tu buvai. Nieks prie tavęs ar tik prieit negalėjo. Žinai, ką aš tau noriu pasakyti. Jeigu prie merginos neįmanoma prieit, tai visada galim privažiuoti. O aš tavęs laukiau ne 3 dienas. Tu įsivaizduoji? 3 dienas. Ir ką aš tada patyriau? Nu, tu įsivaizduok savaitę apie pirmadienį. Nu, niekai. Tai pirmėlis be skausmo nebūna. Neliūdėk, brangioji. Geriau paklausykime romansus, kuriuos išdainuos Biržų rajono Germaniškio folkloro ansamblis vadovė Zita. Prašome į sceną. Pasitikim plojimais. Atsivyniojo ir į Pasvalio kraštą pirmą kartą. Ir už tai esam labai dėkingi už pakvietimą gėliai. Ir norim įteikti levandų ūkio pagalbą, kad gėlė po darbų, po romansų svajingai pamėgūtų. Thank you.
Paplokim, paplokim, gausiau. Paklausykitės svarbius romansus. Žinai, ką man šis romansas apie namus priminė? Nu, sakyk. Man jis taip pažadino jausmus ir aš prisiminiau mūsų susitikimą stotyje. A. Atsimeni? Miglotai. Tu man atnešiai gėlių, mes tada sėdome į traukinį ir važiavom pas mano tėvus pranešti apie vestuves. Man taip giliai į širdį įstrigo šitą kelionį, nu kad tiesiog. Džiugu girdėti, brangioji, kad tau giliai taip įstrigo šį kelionį. Man ne kiek ta kelionė įstrigo į širdį, bet mano mamos reakcija apie vedybas. Ir kokia gi? Kitos mamos verkia, kai praneši šitokią žinę, o jįgi sako, tegu verkia tas, kuris tave veda. Ir ką jį norėjo to pasakyti, iki šiol aš nesupratau. Ai, gal nebesigilinkime tuos žodžius, nes dabar jau nebesvarbu. Aš siūlau, gal geriau pakvieskim kitą kolektyvą mums padainuoti gražių romansų. Taigi į sceną kviečiame Norgėlo kultūros namų moterų valkalinis ansamblis, vadovė Jolanta. Prašome. Sutikime plojimais. Сейчас смотрю и смотрю.
Palydėkime svečius gausiais plojimais. Oi, kaip jausmingai liejasi tie romansų žodžiai. Kokia galinga jėga apjungia visus mylinčius ir laukiančius meilės. Šie romansai taip suvirpino mano širdį, kad aš pagalvojau, o jeigu mes dabar kartu sudainuotumėm kokį romansą? Brangioji, kaip čia pasakius, ar mes beištrauksim tas aukštas natas? O tu galvoji, kad aš balso neturiu? Nesiginčiuk. Turi, tik per rinkimus. Na gerai, pajokavau, brangioji, nepyk. Tavo balsas gi išskirtinis, auksinis. O auksą reikia saugot. Saugok. Kad blogatis nenužiūrėtų. Dabar siūlau paklausyti ir pajusti malonumą, kaip romansus dainuoja Pakruojo rajono Žeimelio daugiafunkcinio centro mišrusis kolektyvas vadovė Danutė. Prašome į sceną. Yeah, that's right.
Thank you.
skambėjo šiam romance, ilgai nebūkit išvykę iš namų, nes po to gyventi nemielas. Žinai, ką aš pastebėjau? Kad šioje salėje ne tik romansų yra klausomas. Va, mačiau, kad vienas ponas, sėdintis ten, mirktelėjo žaviai damai, o kitas šyptelėjo be ūsą, nors poniai sėdinčiai priešais, nors jo žmona sėdi visai netoli. O ten va, ponas iš servetėlis, lanksto širdutę, mūsų kažkokia dama bus jau nusižėjęs. Va taip ir gimsta pirmieji meilės akordai. Na, širdelis iš servetėlės, brangusis, tu dar man niekam nedovanoji. Tiesa. Bet žinok, man labai patinka, tai tu man dovanoji tuziną rožių. Nors, iš tikro pagalvojus, man užtektų ir vieno žiedelio. Jeigu jis būtų su briliantu, aišku. Nu, palauk, brangioji, aš stengiuos pagal savo galimybės. Bet jei moteris yra mylima, jinai turi būti ir turtinga. Dar norėčiau, pavyzdžiui, atidarai spintą, o ten Juozo Statkevičiaus naujausia suknelių kolekcija. Juk būtų taip nuostabu. Dar labai norėčiau kelionės aplink pasaulį. Su kruizu mes plauktome, mes abu. Laive, mūtų tu, tik tu supranti? Nu gal. Ir tas laivas vadintųsi mano vardu Esmeralda. Palauk, palauk, duok prisėsti. Kaip čia dabar suprasti? Generaltai yra sakoma, moteriška logika yra sukurta tam, kad sutirpytų vyriškai psichikai. Kas tau dabar? Tu tik neišgriūk čia. Tuoj va pakviesiu kolektyvą, eisim vandeniuką atsigerti ir pagydysiu aš tave. Nu gerai. Taigi dabar į sceną kviečiame Biržų kultūros centros Smilgių skyriaus moterų vokalinį ansamblį Smiltis vadovė Vilita. Sutikime plojimai. Labą dieną. Kaip ir minėjau, atvykom iš Smilgių. Labai malonu čia būti pas jūs. Šiandieną šios scenos yra krikštas. Pirmą kartą esam čia pas jūs. Atsivežėm keletą romansų. Ir mes dainuosim apie tai, aišku, apie meilę. Apie tokią meilę galbūt drąsiai nepamiršom. Kuri giliai, širdy, kamputį kažkur dar tupi. Ir seniai galbūt mylėjom. Galbūt buvo iki galo neišmylėta, nepasakyti, neištarti tam tikrų žodžiai. Ir jūsim. Apsigaukė mano iš šarkų, spintą pirmą laiką.
be galo stipri. Ji nugali viską, sugriauna visus tiltus, pripranta prie visko, prijaučia viskam. Ir dainuosim apie tai, vadinasi Ilgesio daina, kaip jinai sugriauna viską, visus tiltus ir nugali. Thank you.
Kad ir buvo skaudi tą meilę, bet žinokit, mylėti verta. Mylėti tikrai verta ir noris palinkėti, jei nemylėt, tai pamilkit. Būkit mylimi ir džiaukitės tą meilę ir saugokit ją ir tausokit ją. Ypatinga reiškinį, kur mylimoji mane apkabina, žodeliais apsvaigina, sukuria tokią iliuziją, iš kurios išeit net nesinori. Melodingai suokiančios lakštingalos užliuliavo visai naktį. O aš naktimis nieko negirdžiu. Arba naktis per trumpa, arba per greit miegu. Mielasis, pabus, čia tave romansai apsvaigino. Nu tikriausiai, brangioji, mūsų romansų vakarai tokie žinomi ir mėgstami, kad apsilanko nuostabiausi žiūrovai. Pasiplokim, žiūrovai! Čia galima net laišką nusiųsti, reikia tik žinot, kur sėdi žiūrovas. Va, palaikyk, brangioji. Paštininkė atnešė laišką. Ir prašė perduoti vienai nuostabiai damai sėdinčiai štai pirmoje eilėje. Tik neprabūk su to laišku išėjęs. Nu nebyk, brangioji, tik laišką perduoti. O laišką paslapti atskleis nuostabus ansamblis Jurgino žiedas. Romansas laiškai be atsako. Oh!
Širdies daina. Thank you.
Аплодисменты. Meilė – tai akimirka. Meilė – tai muzika. Jos negalima apsakyti žodžiais. Oi, kaip jausmingai tu čia pasakėjai. Bet mes kito ir įsitikinom. Visą vakarą skambėjo pačios jausmingiausios melodijos. Tikrai taip. Bet, mielasis, žinok, aš turiu dar vieną norą. Kadangi tu nenorėjai su manim dainuoti, o aš išgirdau labai vieną gražų romansą, tai dabar pakvieščiau kolektyvus visus į sceną su mumis kartu sudainuoti romansą apie Melaiką. Субтитры сделал DimaTorzok.